tai va, reikia išsipakuoti, susi daiktus, aišku, pirmas reikalas yra pasikeisti vandens batus, užsidėti. Va, liemenė, su valtim surišta, išsipakuoju. Va, taip, liemenė gerai, biškį truputį lynoja, bet kad prie vandens, tai gerai, va, išsilanksto valtelė. Susirast pompą ar dar kažką ten. Va, elektrinė pompa ten. Batareikė. Aišku, tas visas veiksmas vyko 4 kart lėčiau, negu matosi ekrane. Paslėpsime kūną. Turiu pradžią dugninės sekcijos su rankinė, reikia prasidėti pripūst, nes kitaip jis ten nenori su kompresoriumi pradžiai pūst. Dabar kitą sekciją jau galima kitų ventiliai ir greitai pučiasi su kompresoriumi. Va, per kol pučiasi galima susirinkti irklus, pasiruošti. Ta balta dėžė tai yra baterija kompresoriaus. Va ir trečia sekcija, visi pus beliko. Nu, kol pučia galima pasiruošti cirko. Čia yra prie lampėžio ten toks, kur su aprūdijęs angaras, tai visas toksai apgriuvęs, čia ežero gatvėje. Čia randasi prie Lampėdžio ežero tas visas reikalas ir toks. Nu ką, prisipūtėm. Dabar va prie ten tą laikiklio motorą reikia surinkti. Pradėsim rinkti laikiklį motorui. Visokių varžtų. Dar pasidėsim instrukciją ir žiūrim pagal tą instrukciją. Aišku, tokia truputį sudrėkus bus,
nes šiek tiek linoja. Ten dar reikia pasižiūrėti, iš kurios pusės tuos varžtus tvirtinti, nes toks ne visai patogus priėjimas. Kai kuriuose vietuose. Kai išrinkinėsiu, pasirodys, kad ten viena ten ta viršutinė, kur aliumininė, ten tie vamzdžiai, tai iš vis neperskyriau, tiesiog įkišau ir neprivežiau, kaip reikia, ten toks ilgesnis. Gal todėl jis ten truputį kreivai man plaukė, ten ta valtis. Vėjas toksai nestiprus jis buvo, kažkaip vozulas toksai nedidelė. Ką jūs susidėjau va, laikiklį, dabar variklį prisimontuoti. Laikas variklį prisimontuoti. Ir pabaigti su irklais. Na va, susisukti. Jei įsisikam, tie irklai iš trijų dalių. Tiksliau keturių, nes vienas ten prilaiko, kad pozicija, kad per daug neišsigyštų ir valtis surinkta. Ir ką?
ką, pagaliau mes plaukiam su varikliuku. Bandom, kiek ten srovės ima varikliukas. Žiūrim, tokias srovės reples pasiėmiau. Ir matau, kiek ten srovės sreda. Tai ant pirmo kažkur 8 amperai, ant antro apie 12, ir toliau jau ten trečias 14, ant paskutinę berods pabandžiau tai 28 ir ten vis daugiau ir atsijungia, man atrodo. Paskui išsiaiškino, kad ten atsilaitavęs buvo ten vienas laidas. Dabar tai prasme, kažkiek tai. Bet kažkiek. Atsijungia kažkas va, į dabar va, pa ir kuosim. Beirkluodamas užplaukiam kažkokią tai negerą gelžgalį. Pirmą sekciją išleidau pagal kaip kai var šiaip ne taip pasiekiau krantą, aukštukai atsirado va, ir tiek va, ir baigėsi pasiplaukimas.